Ralis Žemaitija finišas. Turėjome dar vieną puikų ralį. Dar vieną 120 km greičių ruožų, kuriuos įveikėm drauge su atsinovinusia komanda, su nauju šturmanu. Finišavome treti absoliučiai. Turėjome vieną nedidelį techninį nesklandumą, bet visą kitą beveik ant kelio. Kas buvo ne ant kelio, manau, kad jūs pamatysit. Susirinkom dar daugiau taškų ir keliavome priekį. Šio ralio jaučiuosi gerokai geriau negu po Talsio ralio. Su Benediktu pradedam susikalbėti, girdėti vienas kitą, geriau suprantam greičio ruožuose. Labai džiaugiuosi mūsų progresu ir tikiuosi, kad toliau sieksim pergalių.